Dar vienas taikus jo tolimas metimas, ketvirtas šiose rungtynėse. Taip, susikeitė ginamaisiais varžovų taškai. Aišku, jam yra ką įrodyti prieš savo buvusią komandą. O čia jo. Dar vienas puolime atkovotas kamuolys lygos lyderiui. Ir šeilės pergalės prieš Kėdainių Nevėžį šiame sezone. Kalaitzakis. 2 taškai. Jau nerezultatyvi ataka. Čia ir paties Kalaitzakio atsakos. Gerai, čia suvaikšto kamuolys, bet Kalaitzakis tik dabar atlieka metimą per Nigelo Heiso. Georgios Kalaitzakis prieš Milaknį. Šiek tiek lipa į medį čia. Georgios Kalaitzakis prieš jį perimetre Nigelas Heisas. Na, ne kartą jau šį sezoną galėjome įstikinti tuo, kaip Nigelas ginasi. Galėjo atakuoti iš karto. Georgios Kalaitzakis renkasi iki. O dabar greitajame puolime. Kalaitzakis gali ieškoti taškų ir juos suranda. Taikliai Georgios Kalaitzakis. Na, atkovoja kamuolį. Ir štai taip. Štai taip. Giga klysta. Panajotis Kalaitzakis greitoje atakoje. Ir ekipos. Įskyrus vienintelį keitimą. Kalaitzakio pirmieji. Ten buvo gerai užsiėmęs kurį laiką poziciją. Georgios Kalaitzakis, sudėtingas metimas ir... Georgios Kalaitzakis. Dabar Kalaitzakis perima kamuolį ir bus elegantiškas dėjimas. Pražanga atsisėdo ant suolo ir jo jau ilgą laiko nematome, o čia klaida ir dėjimas. Taškų prieš Lietkabelį ir Kauno Žalgirį. Stiprus, kad tvirtai sudėtas gustys nepataikytų. Kalaitzakis iš vidutinio nuotolio. Taip pat aikštelėje ir Maiklas Gdinija. Georgios Kalaitzakis LKL pirmenybėse Klaipėdoje, tada persikėlė į Graikiją, žaidė Italijos antroje lygoje, sezonas Prancūzijoje, Ukraina. Du panašaus stiliaus krepšininkai, o šiek tiek galingesnis fiziškai yra Nevėžio komandos kraštas. Georgios Kalaitzakis iki galo pataiko. Ko naujo penkete. Kalaitzakis. Pataiko. Įpusėjus kelniui. Jau leistina pražangų skaičių yra surinkusios abi komandos. Kalaitzakis iš toli. Pataiko. Tas raumuo, nieko baisaus, neturkus meksikietis grįžti rikiuoti. Kalaitzakio metimas ir pataiko. Gerina žaidimą, bet tas jaunatviškas maksimalizmas dažnai kiša. Šalį čia dabar antrąjį šansą. Sau susikuria Nevėžis ir Kalaitzakis ilgai iškybo. Kuris taip pat sėkmingai gali keistis ginamaisiais. Georgios Kalaitzakis 3 taškai. Kovoju krepšiu. Georgios Kalaitzakis. Kazakauskui. Net nežiūri į krepšį Julius Kazakauskas, nors tikrai galėtų. Ir gali pataikyti Kazakauskas iš toli. O čia... Panajotis. Meta pats. Yra! Dzūkijos. Pranašumas šokteli iki 9, 26-17. Nevėžis ir toliau labai stringa puolime. Na čia vėl. Taškai pelni priežastis ir paaiškinti savąjį sprendimą. O čia, likus žaisti 40 sekundžių iki antrojo kėlinio pabaigos, Nevėžis pradeda savąją ataką plus 21, kuri turi Sintek Dzūkija. Ir žinant, kad tai yra 2 rungtynių serija, jau dabar stipriai susikomplikavo savo padėtį Nevėžis. Georgios Kalaitzakis atšokdamas atgal ir taikluota tikrai gana prastai. Ir jis, Michailas Lapornikas, Arvydas Šikšnius atakuoja kėlinyje. Laimanos Kisėlius dabar ginasi prieš Georgios Kalaitzakį ir... Georgios Kalaitzakis. Jo. Dominavimas arčiau krepšio, bando dar už... Naudingumo balų renka per kiekvieną Lietuvos krepšinio lygos mačą. Kalaitzakis dabar jo... Su Juve kol kas neturi. Kalaitzakis išvengia runkaus. Taigi taškų nėra ir rezultatas lieka lygus. Ojojoj, kokį sunkų metimą pataikė. Kėdainių ekipoje pastarosius 2 sezonus rungtyniavo Maldūnas ir buvo šios komandos kapitonas. Čia Kalaitzakis nuo garantuotų taškų aukštaūgis. Kalaitzakis panajo... Georgios Kalaitzakis iki galo ir kuomet priskiriau 10 kamolį Lietkabelio, atsiprašau, Nevėžio aukšto ūgiui. Dalis jų išmoktos. Plius 21 taškas ir dabar jau 20. Tikrai lengva nebus. Antras šansas šios atakos metu turi ir Kėdainių Nevėžis, demonstruoja, kad ne vien prieniškiai gali imti kamolius po varžovų krepšių. Sprendimas. Net ne vienas ir ne du krepšininkai galėjo patys užbaigti ataką, o čia... Urbutis. Kalaitzakis. Kaip agresyviai prieš Martiną. Georgios Kalaitzakis perima kamolį, pats eina iki galo ir dar du rungtynes. Čia Georgios Kalaitzakis, du jo taškai. Kalaitzakis. Su kamoliu Vinys. Ir žinoma, čia... Neužteko tam, kad būtų įveikta šiuo metu stipriausia Eurolygos komanda, čia... Kalaitzakis. Nepastatė užtvaros Viniokuo, Kristupo žemai. Majotis Kalaitzakis, Urbutis. Stapteli, perdavimas Jorgui, šis besibaig. Jorgas Kalaitzakis atsit... Okuo. Geras perdavimas Jorgui Kalaitzakiui. Iš toli. Gerai juda kamuolys, puikiai Nevėžio ataka. Par klysta žalgiriečiai ir Georgios Kalaitzakis greitoje atakoje. Prieš Džoną Giloną, atsiprašau, iš 3 taškų zonos meta ir pata. Viniokojo, nepralaužė varžovų gynybos, pats ir persivaro kamuolį į varžovų aikštės pusę. Pusantros minutės ir Georgios Kalaitzakis. Su kamuoliu. Kalaitzakis iš 3 taškų zonos ir... Nevėžio perėjimas iš gynybos į polimą yra tiesiog kosminio greitį. Reiktų po truputį pradėti trumpinti atakas Kėdainių Nevėžiui. Georgas Kalaitzakis atakuoja krepšį ir pataiko. Dar yra laiko, aišku, Nevėžiui tikrai įmanoma išsigelbėti čia. 11 taškų jau yra pakartojęs savo geriausią pasirodymą šiame sezone ir... Galiausiai pameta kamuolį ir Vaičiūnas. Šansas Nevėžiui, greitas išpuolis, 2. Pavyksta Vinį prieš Dimšą, metimas netaiklus, tačiau... Ir užsitarnautas trenerio pasitikėjimas, perima kamuolį Beliauskas ir čia į priekį skuba Nevėžis iš viršaus. Sumanimą Julius Kazakauskas, Labutis greitoje atakoje, nepagaili perdavimo Georgijų. Geras perdavimas, Okuo nežaidžia iki galo, Kalaitzakis pataiko. Pirmasis keitimas ir Julius Kazakauskas pasirodė aikštėje, o čia tritaškis. Beliauskas grįžo čia į gynybą Arhardį ir Šaulys. Beliauskas aštrina puolimą, Kazakauskas, dabar jau Georgios Kalaitzakis visiškai laisvas ir... Beliauskas prieš Davį Geką, dabar šiam patikėta dengti Beliauską, 2 snaiperių mikro... Beje, praėjusiame sezone žaidės ne bet kur, o Kėdainiuose. Ir turintis tam tik... Baudi, Dzūkijos komandos klaida. Vėl Kalaitzakis drąsiai iš toli ir pataiko Georgios. Kamas. Georgios Kalaitzakis, dar vienas jo tolimas metimas ir Arminas Urbutis, Georgios Kalaitzakis. Ir dar kartą atakuoja iš toli Kalaitzakis ir... Perdavimas į aikštės kraštą ir taiklus metimas. Tomasas Volkupas žaidžia ant klaidos ribos, galiausiai ta riba peržengta ir Nevėžis turi galimybę išsiveršti į priekį. Panajotis Kalaitzakis, jo taškas ir 100% pataikymas iš visų nuotolių abu. 2 taškai, abi baudos ir 1 tritaškis šiandien jau jo sąskaitoje. Heisas. Panajotis iš 3 taškų zonos, 3 taškai supraža. Lengviau. Lietkabeliui. Urbutis pataiko dar vieną. Lietkabelio krepšiui aukštaūgis įmetė 16 taškų. O čia pavyks. Na, tas pats ir Panajotis Kalaitzakis, o Georgijo likimas komandoje priklausys nuo naujokų biržos dabar. Ir pagerinti savo žaidimą. 28 taškai skiria ekipas. Krašte Vasiliauskas, laisvas ir dar. Georgios Kalaitzakis. Panajotis, 2 sekundės buvo likusios atakai. Work